Sveiki. Labadiena. Dėl besitęsiančių kovų Sirijos šiaurės Idlibo provincijoje aštrėja santykiai tarp Rusijos, kuri remia Sirijos režimą, ir Turkijos. Kaip Jūs manote, ar šitas konfliktas gali peraugti kažką rimtesnio ir koks būtų geriausias scenarijus tolesnio santykio tarp Rusijos ir Turkijos ir koks būtų blogiausias scenarijus? Nu, čia klausimas, kam geriausias ir kam blogiausias. Iš tikrųjų, nei turkai, nei... Karas arba ne, kaip tariant. Karas tikriausiai nėra nei vienai pusėje įtrokštamas rezultatas ir iš tikrųjų, nei turkai, nei rusai nenori įsivelti į tiesioginius mūšius. Dabartinė situacija yra tokia, kad be abejo nepatenkinti yra ir vieni, ir kiti. Kalba apie tai, jog pažeidžia tuos susitarimus, kurie buvo pasiekti 2018 metais Sočyje, dėl to, kaip užtikrins Idlibo kontrolę. Bet aišku, kad iš tikrųjų yra nepasitenkinimo daug. Kol kas Turkijos pusė demonstruoja tokius raumenis prieš Sirijos karinės pajėgas. Tai greičiausiai galbūt tuo ir baigsis. Ypač matysime po Erdogano ir Putino susitikimo kovo 5 dieną. Ar gali atsitikti taip, kad NATO sąjungininkai bus priversti ginti Erdoganą, kaip jis pats norėtų, kovoti už Turkijos diktatorių, kuris naikina kurdus ir pačioje Turkijoje ir Sirijoje, kuris nori, kad jį gintų sąjungininkai? Aš manau, kad Erdoganas be abejo norėtų įtraukti į šitą konfliktą daugiau bent jau politinės paramos. Kalbėti apie karinę kažkokią paramą turbūt per anksti, juo labiau veiksmai vyksta ne Turkijos teritorijoje. Tai niekaip kol kas nepatenka į NATO sutarties 5 straipsnį, bet galimybė turėti tokį papildomą politinį spaudimą savo pusėje prieš tą pačią Rusiją, be abejo, Erdoganui būtų labai reikalinga ir dėl to aš manau, kad jis kelia tokį sumaištį tos pačios Europos Sąjungos ar NATO atžvilgių. O toks klausimas šitame konflikte tarp Turkijos ir Sirijos. Nominaliai teisėtos Sirijos vyriausybės. Kas yra teisus? Ar ta nominaliai teisėta Sirijos vyriausybė, ar Turkija, kurie šiaip pažeidžia jos teritorinį vientisumą ir naikina kurdus gyvenančius Sirijoje? Iš tikrųjų, matyt, net ir Sirijos valdžia supranta, kad ji nėra pilna teisė šeimininkė Sirijos teritorijoje, kaip mes ją esam įpratę laikyti. Susitarimai tarp Rusijos ir Turkijos yra bene svarbesni, nes tai yra konkrečios karinės jėgos, kurios užtikrina tą pasienio zonų, sakykime, saugumą, taip kaip jo supranta. Ir būtent dėl Sirijos noro šiek tiek įsitvirtinti labiau, visų pirma, Idlibo provincijoje, ir kilo šitas paskutinis, toks intensyvesnis susidūrimas. Tai kol kas, iš tikrųjų, ne Sirijos vadovybė, ne Bašaras al-Asadas sprendžia, o Putinas ir Erdoganas labiau sprendžia, kaip reikėtų tvarkytis tose pasienio teritorijose, besiribojančiose su Turkija. O susitarti jiems pavyks, jūs manot? Aš manau, kad pavyks vienai par kitaip, nes pernelyg daug neigiamų pasiekmių būtų tiek vienai, tiek kitai šaliai, jeigu konfliktas įsiplieksų dar labiau. Europos Sąjungos diplomatijos vadovas Josepas Borelis vyksta į Turkiją, kur ketina tartis su Erdoganu, kuris perspėjo, kad vėl leis pabėgėlių bangas į Europos Sąjungą. Tuo atveju, jeigu Europa neduos jam to, ko jis nori, ar naujų milijardų, ar dar kažko. Kaip manot, realus toks scenarijus dėl naujos pabėgėlių bangos? Tai yra tipinis šantažo instrumentas. Be abejo, matome, kad ties Graikijos-Turkijos siena didėja tų pabėgėlių srautas. Jie iš tikrųjų gali sukelti daug nemalonumų visų pirma Graikijai, o paskui jau ir likusiams Europos Sąjungos šalims. Greičiausiai Erdoganas nori be abejo pinigų. Matyt, gal iš tikrųjų nėra patenkintas tuo, kaip Europos Sąjunga vykdo tos įsipareigojimus dėl anksčiau pasiektų neva 6 milijardų. Tai greičiausiai nori pinigų, bet matyt nori ir tokio politinio vėlgi įsitraukimo į Turkijos pusę, kad galėtų galbūt savo interesus jau tarptautiniu lygiu išsakyti Rusijai ir sustiprinti savo pozicijas viduje, šalies viduje. Už migraciją atsakingas eurokomisaras Margaritis Hinas vakar, atrodo, pareiškia, kad niekas negali šantažuoti arba bauginti Europos Sąjungos. Labai įdomu, Erdoganas ir Putinas nuolat tai daro, šantažuoja ir baugina, ir darė, ir daro. Na, o eurokomisaras aiškina, kad niekas to daryti negali. Tai šitas netitikimas tarp komisaro žodžių ir tikrovės, kaip jūs ją aiškintumėt? Na, kaip matome, ne tik gali, bet ir šantažuoja. Ir iš tikrųjų, šioje situacijoje Europos Sąjunga nelabai ką turi pasiūlyti, skyrus, nebent panašų įstarimą, kaip kad Merkel pasiekė 16 metais.
Nieko kito, kaip nupirkti Turkijos tylėjimą arba galimybę priimti dar papildomus pabėgėlius, ES negali. Tai be abejo tokioje situacijoje. O stiprinti išorės sienas, kas buvo žadėta 15 ir 16 metais. Tai yra šiek tiek iš tikrųjų padaryta ir jau dabar. Jūs sakote šiek tiek, tai vadinasi labai nedaug. Taip, iš tikrųjų padaryta labai nedaug. Kodėl? Visų pirma, sunku susitarti pačioms ES šalims tarpusavė, kiek jos gali skirti resursų visos kartu stiprinti išorės sienas, kurios yra vis dėlto tik tais ties keliomis ES šalimis narėmis. Kitas dalykas yra vidinio, tokių skirtumų, kaip apskritai griežtai reikėtų tą sieną saugoti. Ir aišku, kad netgi ir tos šalis, kurios kontroliuoja tas išorinės sienas, ne visada linkusios perduoti tam tikrą suverenitetą, kiek ES pajėgų galima įsileisti, kad jos kontroliuotų sienas, tarkime, tarp Turkijos ir Graikijos. Kitaip tariant, vienintelis efektyvus kelias tai papirkinėti toliau Turkiją. Kol kas taip. Kol kas iš tikrųjų nieko kito ES greituoju būdu negali pasiūlyti. Ačiū. Dėkui.